Labai gerai. Dar arčiau galima. Visi ateikit. Kokie iš tų eilėraščių nauda ir kam jūs tie poetai nuolat kūrė? Naudingas daiktas dviratis lazda, plaktukas duona, batai ar kepurė. O kas iš tų eilėraščių dailių, iš jų sriubos nei košės neišvirsi, neatsipjausi kaip dešros peiliu. Vartus galingai neįspirsi, bet kartą šį eilėraštį skaičiau, už lango lyjo taip lengvai ir smulkiai, tapo viduje kažkaip kiščiau, lyg būtų ant širdies nukritus dulkė, tokia lengva mažutė ir jauki, lyg skrusdėlė auksinė nuropotų, lyg suktus plūdė vakar. Ir skonis burnoje mamos kompoto. Neprisileisi tu iš jūsų los, sausainių ar pyrago neiškepsi, nesaugos kiemo priešo neplos, o jų paskaitęs genijum netapsi, jais nepašersi kiaulių nei kačių. Nepadės jie tau, kai skauda dantį, o jeigu atvirai, tai aš jaučiu, kad galima visai be jų gyventi. Bet kartą aš eilėraštį skaičiau, už lango lyjo taip lengvai smulkiai, ir tapo viduje kažkaip kiščiau, lyg būtų ant širdies nukritus dulkė. Tokia lengva mažutė ir jauki, lyg skrusdėlė auksinė nuropotų, lyg suptus plūdė vakaro aky, ir skonis burnoje mamos kompoto. O jeigu atvirai, tai privalau sutikt, kad daug kas ir be to gyvena. Bet argi tai gyvenimas prolau, kai niekas tau širdies nepakutena. Tai dar kartelį labas rytas visiems, kaip gyvenat? Gerai. Tai šiandien su jumis šį rytą sveikinasi Vėjų teatras. Ar kas nors yra girdėjęs apie Vėjų teatrą? Kažkas yra, labai džiaugiamas. O kas nėra girdėjęs, labai greitai mus pristatysiu. Mes esam taip dar visai palyginus jaunas teatras, bet profesionalus, atsakingas kūrėjas vaikams. Mūsų spektaklius galite rasti įvairiose vietose, menų spaustuvėje ir taip toliau. Galite ir mus rasti, žinome, Facebook'e, Instagram'e, internetiniam puslapį vėjuteatras.lt, gali daugiau paskaityti apie mus ten. Vienas svarbus dalykas, mums labai svarbi yra muzika, mes tam skiriame labai didelį dėmesį savo spektakliuose, nes vaikų ugdymui tai irgi yra labai svarbi dalis, būtent todėl šiandien mes ir pasirodom su savo koncertu iš spektaklio Baisiai gražu. Kita daina vadinasi Kačiukai. Visai nelinkėdama man nieko blogo, močiutė man pasakė, Kačiukai išsprogo. Ką? Iš baimės pašokau, išbėgau į kiemą, kur taip neseniai visi varėm žiemą. Dairausi, ar sveikas tas katinas mūsų, gal guli išsprogęs, negyvas, be ūsų,
mėtos po kiemą, tik katino dalys, gal rauda prie kapo palinkės berželis, gal mėtos po kiemą, tik katino dalys, gal rauda prie kapo palinkės berželis, gal mėtos po kiemą, tik katino dalys, gal rauda prie kapo palinkės berželis, gal mėtos po kiemą, tik katino dalys, gal rauda prie kapo palinkės berželis. Ai, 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 ai. Ir kas susprogdino tą mūsų padaužą, ant bombos užlipo, gal įkrito į laužą. Močiutė ramina. Klausykis gerai, išsprogo ne katinas, o pumpurai. Ir rodo močiutė į karklą šakelę, viršūnėje pupso kačiuko pukelis, pukelis. Ir rodo močiutė į karklo šakelę, viršūnėje pupso kačiuko pukelis. Ir rodo močiutė į karklo šakelę, viršūnėje pupso kačiuko pukelis. Ir rodo močiutė į karklo šakelę, viršūnėje pupso kačiuko pukelis. Ir rodo močiutė į karklo šakelę, viršūnėje pupso kačiuko pukelis. Kaip minėjau, šitas dainos yra iš spektaklio Baisiai gražu ir tas spektaklis yra pastatytas pagal Daivos Čepauskaitės knygą Baisiai gražus eilėraščiai. Ar esat girdėję apie tokią knygą? Taip, kažkas sako taip. Kažkas yra girdėjęs, bet kas nėra girdėjęs. Būtinai siūlau įsigyti šitą knygą. Pati autorė, mačiau, yra šiandien vaikų salėje. Tikrai nuostabi knyga. Ir toje knygoje eilėraščiai yra suskirstyti į tris grupes. Yra gražus eilėraščiai, yra baisus eilėraščiai. Ir yra viena dalis, kur yra eilėraščiai apie kulinariją. Tai viena daina pagal eilėraštį apie kulinariją. Gerai, šiai dainai atlikti mums reikės jūsų visų pagalbos. Ar padėsit? Ar padėsit? Tai girdžiu. Gerai, tai pasiruoškit. Pirmasis klausimas. Ar esat kada nors buvę dėmesio virtuviai? Jau buvau išsigandus, kad nežinau, kas ta virtuvė. Jokauju. O ar esat kada nors kartu su mamom, arba močiutėm, arba seneliais, arba tėveliais gaminę kokį nors baisiai skanų patiekalą? O ar lupat svogūną? Ir kas vyksta su žmogu, kai jis lupa svogūną? Ir graužia akis, ir kas tada vyksta, kai graužia akis? Verkia, būtent. Šaunuoliai, taigi mes su Pijum irgi kartu su jumis dabar atsidursim virtuviai ir lupsim svogūną. Ir tokiu būdu pateksim į milžinišką kulinarinį tvaną. Kai aš sakysiu verkiam, visi kartu verksim. Kai aš sakysiu plaukiam, visi kartu plauksim. Ar jūs pasiruošę? Gerai, Pijum, mes pasiruošę. Kartą virtuvėje lupo svogūną. Ir kaip dažnai tokiais atvejais būna, verkti pradėjo aplinkui visi, šitiek vandens lyg juodam debesy. Verkiam! Uhu! Verkiam garsiai! Garsiau! O dabar verkiam, bet baisiai tyliai. Tyliai, šaunuoliai, važiuojam toliau. Verkia podukai, šakutės ir peiliai. Šakutės verkia. Verkia šaukšteliai išblizginti dailiai. Verkia spagečiai, grietinė ir grikiai. Kas bliovė garsiai, o kas inkštetykiai. O dabar kniaukiam kaip katės. Nagi, garsesnės katės. O dabar kaukiam kaip šunys. Taurės raudojo ir kniaukėt katės, o šaldytuvas nuo verksmo net kratės. Šaldytuvas kratės. Ašaros kaupės varvėjo ir srūvo skuostais galingo kokteilių plaktuvo. O dabar visi atsistojom greitai. Atsistojom, pasiruošėm, gratysimės kaip kokteilių plaktuvai. Super, o dabar gratysimės kaip
šaldytuvai į vieną pusę. Į kitą pusę. Super, nesisėdam, nesisėdam. Potvinis kilo riebus ir surus. Girdit potvinis? Jau tuoj, tuoj. Bangos išplovė visus pipirus. O ne, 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 bijau, ne, ne, ne. Supos kiaušinių rudi plūdurai, nardė agurkai tarytum narai. Dabar visi užsidedam nardimo kepurėlės. Nagi, mamytas ir tėveliai kartu, drąsiau. Nardimo akinukus, aš jūsų akinukais. Ir neriam. Plaukiam. Plaukiam, visi, visi plaukiam. Plaukiam, plaukiam. Dabar plaukiam kaip šuniukai. Super, šaunuoliai, plaukiam, plaukiam. Sruvo vanduo ir virtuvę užliejo. Plaukiam, plaukiam. Prieskonis, miltus, dešras ir aliejų. Kilo baisus kulinarinis tvanas. Skendo kočėlas, kopūstas, bananas. Dabar prigulam, pailsėt. Vien tik burokas, vyrukas drąsų. Pakvietė gelbėtis brolius visus. Ėmė daryti nedelsdamas tvarką. Laivą padirbo vardu Nojaus arka. Lipo tik tie, kurie be konservantų. Ir nusiyrė ieškodami kranto. Tai kas išgelbėjo virtuvę? Burokas, paplojam visi burokui. Uhu! Burokui antras laivas. Sekanti daina vadinasi Mėnesiai. Pavirto džiuvėsiu, vasaris be vasaros, džiaugės pavėsiu. Kol kovas kovojo, su sniego našta, balandis tik džiaugės, kad jis ne višta. O gegužę, visos gegūnės suskrydo ir ėmė kukuoti. O langų nuo ryto, birželytis biržais, birželį žydėjo. O liepa liepojoje, lieptas girgždėjo. Rugpjūtį nupjovė, rugsėjį pasėjo. O spalio rankovė, suplyšo nuo vėjo. To lapkartis lopė, lapočius kutus. Kol gruodis į gryčią sugrūdo metus. Taip ir sukasi, tie metai ratu. Svarbiausia, kad jiems galva nesusisuktų. Taip ir sukasi, tie metai ratu. Svarbiausia, kad jiems galva nesusisuktų. Ir kaip jau minėjau, knygoje yra vienas skyrius, kuris vadinasi Baisus eilėraščiai. Šitie eilėraščiai yra iš tikrųjų baisus. Dabar girdėsite vieną iš jų, todėl siūlau labai stipriai apsikabinti mamytes, tėvelius. Gali būti šiek tiek baisoka. Daina vadinasi Sena spinta. Vidurnaktį laikrodžio dūžiai nuaidi. Vilga tamsoj mėnesiena šlapia. Paskui taip sugirgžda lyg smauktų kas gaidį. Tai spinta sena sudėjuoja kampe. Ir veriasi durys lyg žemė po kojo. Ir traška tamsa tarsi kaulai seni. Kažkas tarsi verkia ar graudžiai vaitoja.
pasklinda drėgmė lyg senam šulinį. Kažkas pasirodys to jau iš tos spintos, kažkas iš ropos pro tas juodas duris. Gal voros vergų grandinės surakintos, gal priešo galva nukirsta išsivis. Gal balkšvas ir drumstas vaiduoklio dumelis, gal rožinis veidas lėlės be akių. Gal koja žmogaus ar kanopa kumelės, gal laukinis žveris subjaurotų sukių. Kažkas štai jau lenda, šešėlis jau mato, štai blyksnis tamsoj ir be garsi rauda. Gal koščioje ten viena kojas piratas, gal veidas kentuolio bliškus kaip kreida. Prasiveria duris ir atima žada, apšala širdis ir kartu kambarys. Ir gysluose kraujas pavirsta į ledą. Ir purpteli kandis riebus pro duris. Ir prieš dainuot mūsų pačią paskutinę dainą, tiesiog noriu labai greitai padėkoti mūsų visiems autoriams, kurie kūrė vaikams, kurie piešia vaikams, jų pastaruoju metu yra labai labai daug, tai ačiū jiems. Ir aišku, labai ačiū Agatai, kuri čia viską suorganizavo ir pakvietė mus, mums labai labai smagu čia būti. Paskutinė daina, ar mylėsi mane? Ar mylėsi mane, kada saulė nešvies? Kai diena bus karti lyg svilėsis, kai aštrus liūdesys, tarsi kaulas žuvies, durs gerklę ir verkti norėsis. Ar mylėsi mane, jei netyčia nukris, ir suduš pats gražiausias puodukas, o jei tyčia supykęs, trankysiu duris, jei apversiu namus įsidu. Jei privalgysiu sniego saldainių ledų, jei pamiršiu dantis išsišveisti, jei išpilsiu uogienę, o jį ant grindų raudonos tarsi šiaurės pašvaistė. Jei suplėšysiu kelias, pamesiu raktus, namų darbus paruošti pamiršiu, apsiavęs naujuosius šauniuosius batus, išbandysiu balutės paviršių. Jei užmigt negalėsiu vėlai vakare, o iš ryto sunku bus nubusti, jeigu nosi neginsiu krapštyti kairę, na o dešinę žirnį sugrūsti. Ar mylėsi mane, jeigu būsiu bjaurus ir liežuvį parodysiu dėdei? Jei rūkysiu pieštuką ir būsiu garus, grindimis garsiai stumdysiu kėdą. Jeigu virsiu ožiu, jei kramtysiu nagus, jei nupiešiu ant sienos pelėsi, jeigu bus apsiniaukęs ir pilkas dangus, ar mane tu vis viena mylėsi? Ačiū labai. Iki kitų susiputimų. Trumpai informacija. Mes
kol kas dar neturime išleidę šių savo dainų, nes spektaklis pakankamai neseniai išėjęs, bet turime išleidę kitą albumą iš kito spektaklio. Jeigu jį norite įsigyti, jeigu norite kažkiek gal pasikalbėti su mumis, galime tai padaryti ant tų foteliukų. Iki.